Alitus Plus komandos vardu sveikiname jūs tapus Alitaus rajono garbės piliečiu. Jūs esate Kauno ir Lazdijų rajonų garbės pilietis. Ką jums kardinolė reiškia šiandieną, kuomet jums įteiktos Alitaus rajono garbės piliečio regalijos? Šitos regalijos man yra brangios štai kuo. Aš visiems sakau, kad Alitus mano pirmoji meilė. Į Alitų atvykau prieš 58 metus, 3 metus, pačius pirmus kunigystės metus Alitui tarnavau, Alitų pamilau. Taigi, paskui po kelių metų apsukęs eilę parapijų vėl buvau paskirtas į Simną. Čia praleidau 5 metus. Simno žmonės man, mano širdyje išliko, paliko tikrai labai tokį gilų pėdsaką už tai, kad ne visose Lietuvos parapijose, kur teko dirbti, kur teko matyti, buvo tiek daug žmonių su giliu tikėjimu. Čia daugybė vaikų mokiau, ruošiau pirmai komunijai, už ką buvau valdžios baramas ir įspėdinėjamas. Žodžiu, Alitus ir Simnas mano širdyje tokia išskirtinė vieta turi. Todėl ir šitas pagerbimas man dvigubai brangus. Simno bažnyčiai 500 metų. Tai šventovė, kurioje jūs dirbote vikaru. Kiek pasakojo ir dabartinis bažnyčios klebonas, ponas Žukauskas. Čia slėpėte Lietuvos katalikų bažnyčios kroniką. Rizikavote, galima sakyti, ir gyvybę. Ką jums reiškia ir šiandien, ši vieta, šiandien bažnyčioje ypatingos aukojamos ir mišios buvo? 500 metų, tai jau labai daug. Ir manau, kad Simno dabartiniai žmonės turi kuo pasididžiuoti, kad jų tokios gilios šaknys, gilios krikščioniškos šaknys. Ir norėčiau palinkėti simniškiams ir vyresnės kartos ir jaunimui, kad brangintų tas gilias krikščioniškas šaknis. Žmogaus vertė yra ne piniguose, ne turtuose, ne kažkokioj tai aukštoj karjeroj, bet tai, ką jis turi širdyje sukaupęs brangaus. O tos gilios krikščioniškos šaknys ir yra tas didžiausias, brangiausias turtas. Bažnyčios kronika buvo čia leidžiama Simne, kaip jūs ir minėjote savo kalboje, dvi moterys, dievo baimingos, padėjo, redagavo, šiek tiek korektūras skaitė. Kas ta buvo varomoji jėga, kad jūs gebėjote rizikuoti ir nebijojote, nors buvote sovietinės valdžios švelniai tariant baramas? Čia tik švelniai tariant. Manau, kad varomoji jėga tai buvo tikėjimas. Jei to tikėjimo nebūčiau turėjęs, pirmiausia, aš nebūčiau buvęs kunigas, nebūčiau šalia savęs turėjęs daugybės žmonių, kurie mylėjo ne tik bažnyčią, bet ir Lietuvą. Tai iš tikro anuomet turėti gilų tikėjimą buvo didelė Dievo dovana. Aš viešpačiui dėkingas už tą dovaną. Kardinolė, ko palinkėtumėt Alitaus rajono, galbūt visos Lietuvos žmonėms šiandien, kai kartais pristinga to tikėjimo? Tikrai norėčiau, va jau kaip Alitaus rajono garbės pilietis, palinkėti alitiškiams branginti tikėjimą, nepasiduoti dabartinį mirties kultūrai, kuri supranta tik karjerą, turtą, pinigus, bet kad visi brangintų tikėjimą, brangintų Lietuvą. Dievas ir tėvynė turi kiekvieno žmogaus širdį būti įrašyta pačioj centrinėje vietoje. Šito linkiu visiems alitiškiams.